Labą vakarą, šiandien spalio 4 diena, 23 valandos 45 minutės. Apžvelgsim 619 karo dieną. Įvykių tikrai yra ne vienas. Tai yra visų aptarinėjimas įvykis svarbiausias, turbūt Zalužnio interviu Independence laikrašiui. Aišku, toliau įvykiai Ukrainoje susiję, tai yra fronto linija, bei, kai sakau, pasiekimų yra nemažai, Luhansko srity sunaikinta naujausia REP sistema, trečios Azov brigados kariai sunaikino Kurdiumovkos Zalą ruošę komandą, tai kuri ruošia paleisti Zalą, Kerčėje apšaudyta laivų statykla, Kryme neramumai didelė masinė oro ataka. Nu, galima sakyti, tikrai ukrainiečiai daro poveržį, bet sakyčiau, tokį psichologinį labai stiprų proveržį, kadangi rusams jau yra žinutė aiški, kad karas vyksta, o ne specialioji karinė operacija. Taip pat yra blogų žinių iš Rabotino krypties, patvirtino Nacgvardija neoficialiai šaltiniais, kad buvo sušaudyti belaisviai, nuotraukas mačiau, tikrai, nu, kad toj vietoj sunku pasakyti Rabotino, bet aš ją buvau radęs kitose informacinėse šaltinėse, tik tai paprašiau patvirtinti arba paneigti. Tai jie patvirtino, pabandysiu gal įdėti Telegram kanalą, tiesiog surištos rankos ir sušaudyti Rancivai Nacgvardijos. Tai vat patvirtino, kad toks įvykis buvo. Tai reiškia, įkaitų, tarsi be laisvių, rusai neima. Čia yra žiauru ir tai yra žiaurus karo nusikaltimas. Dar kartą rodo tos šalies nusiteikimą į civilizuotą pasaulį, kaip jie žiūri tą civilizuotą pasaulį. Niekas nepakeitė savo barbariškumo, barbariško gyvenimo, barbariško požiūrio į gyvenimą, kai buvo barbarai, taip ir liko. Negyveno 21 amžiuje. Todėl reikia juos ten tikrai būtinai stabdyti. Tai viena iš tų dalykų, aš dabar atidariau vieną akciją, tai yra Contribee platformoje įdėta nuoroda bus, surinkti ten 6000, mes padengsim, tiksliau klaidą padariau, kadangi mokesčius reikia sumokėti, nežinau dar kokius reikia susimokėti nuo tos sumos, tiek to sumokėsim. Tai yra ne akcija, o realiai jūs gaunate naudą. Tai bus dvi tokios akcijos, sakykime. Pirma, tai yra minimum 60 eurų prašom su parama, bet už tą paramą jūs realiai nusiperkate supažinimą su ginklais kursą ir pabandymą iššauti iš pistoleto, pompinio šauto, karabino, nu ir seno antikvarinio karabino Mosina Gun. Toliau antra programa bus, kaina bus greičiausiai 150 eurų, taip, tai yra didelė kaina, bet jūs gaunate šaudimo programą 4 ginklais. Tai yra ne pabandymas, o šaudymo programa ir kartu supažinam su ginklu, kaip naudotis ginklais. Ir tam tikrom priemonėm, kaip išgyventi ekstremalioje situacijoje, tai yra pirmom karo valandom, galbūt pirmom karo parom. Tai va tokie du kursai bus, mes kursus padengiam iš savo sąskaitos, tiksliau su kolega, o pinigus, už tos pinigus mes pirksim automobilį 4x4, bei bandysim surinkti maksimalią sumą, išlaikyti komandai, tai viskas eina dronų komandai, kuri dabar programa patvirtino, sakėm, vienas iš fondų, tai yra Blue Yellow sutariam, apmokėjo 3 žvalgybinius dronus, kurie skraidys iki 30 km į gilumą ir rinks informaciją. Tai tai komandai išlaikyti reikalingi resursai. Ten reikia iš tikro 4 automobilių, 3 žvalgybinių, taip prasme, žvalgybos komandoms, ir vieno valdymo grupėje. Valdymo grupėje reikia mikroautobusą, kažkas 4x4, dar šitas spręsim klausimą, bei išlaikymą. Šiokį tokį, kadangi tai reikalingi ir starlinkai, ir padangos geros, alterėjai, kai sakau, geros, nereikia mums visiškai traktorinių protektorių, ir generatoriai, powerbankai, daug visko reikia tai komandai dar surinkti, tai realiai bandysim kiek įmanoma per draugus pažįstamus, kas gali, ko gali padėti, kad padėtų, o šiaip
pirmą tikslą įsikėlėm 6 tūkstančius surinkti tai automobiliukui, o kitas ten bus akcija turbūt apie 9 tūkstančiai ar 12 tūkstančių tom priemonėm visom įsigyti, plus kūras. Kūro mes norim pilti, kadangi mašinas ieškosime valdymo mašinos naujesnės, tai kūras turi būti pilimas iš degalinės, nevaldiškas, nes kadangi ten eina neaišku, kas per kūras dizis. Aš pats esu pylęs ne kartą, tai ten mašina pradeda dus, spjaudytis, šiaudyti, tai grįžus tvarkai. Plus eksploatacinės išlaidos, ten realiai 2 savaitės atvažinėjęs, važiuoklė pilnumo yra tvarkoma. Tai va, tokia vizija, tai jeigu norit, galit prisidėti, prašau, rekomenduoju, šiandien jau įdėta viena akcija 6 tūkstančiams, tai reiškia, jūs paremėt, taip pat tiksliau nusiperkat bilietą į kursą, o kariai gauna paramą jūsų. Tai va, dėkui jums visiems dar kartą, kad stebit kanalą, kad prisijungėt, kad remiat įvairiai, spausdami like po video, rašydami komentarus. Vis neprisiruošiu komentarų, yra 2 savaičių, dabar surinkti, kadangi noriu sutrumpinti laidą iki 25 minučių, nežinau kaip tai padaryt, bandysiu, tai komentarus gal rytoj savaitės apžvalgoje įdėsiu. Ten yra gerų komentarų, man patiko. Taip pat siūlau prisidėti prie Contribee platformos, tai yra per 2 variantus, vienkartinė parama, galite prenumeruoti, galite dabar paremti renginį, sakykime, savo, nusipirkti programą ir tuo pačiu paremsite. Taip, pradėsime dabar nuo Kupiansko, kaip visada, man ta kryptis labiausiai patinka, kaip pratau, tai niekas nesikeičia iš tikro. Čia yra pakeitimų per tas dienas, kurias aš neapžvelgiau, tai mes turime Kupiansko Vuzlevoje, kaip matot, ir turime būtent kamputį Masiutivka šitoje va vietoje. Čia rašistai turėjo iniciatyvą ir šiek tiek atkovojo teritorijos. Tai vat galiu dar kartą padidinti ir pamatysit per laiko ašį. Jungsim toj laikroduką, va tai va. Labai nedaug šitoj vietoj, bet yra praradimo. Tai tik tai parodo, kad ukrainiečiams teks pasistengti. Aišku, čia tas praradimas yra upės Vingis Oskil ir jie nekirto upės pačios, tik tai pačiam Vingis užėmė teritoriją. Tai kol kas tokia situacija. Toliau turime situaciją šitoj va vietoj, čia yra šiek tiek rašistai užėmė būtent pilkąją zoną vadinamą. Tai galit pažiūrėti, kaip jinai pasikeitė, kaip matot. Bet pati kontaktinė linija arba pozicija, sakyčiau, ukrainiečių nepasikeitė. Tai ukrainiečiai išliko savo poziciją ir savo poziciją laiko. Taip, šitoj pusėje krypti yra didelis intensyvumas ir nieko negalima padaryti. Kitaip nebus, vis tiek teks kovot ir laikyti teritoriją. Toliau tas pats yra ties Makyjivka, labai įtempta situacija. Čia situacija kol kas yra be pakeitimo. Bet realybėje tai yra stipriai didelė įtampa. Kas lengviau, tai yra būtent situacija lengvesnė yra ties Serebrenską Lisnyčistvą. Tai būtent netgi rašistai tą patį akcentuoja šitoj va teritorijai. Kadangi čia buvo išvesta dalinių pastiprinimo Avdijivkos kryptyje, tai čia puolimas yra tikrai susilpnėjęs. Bet vėlgi, tai yra laiko klausimas, kada įvyks rotacija dalinių, kada daliniai pasiruoš. Ir aišku, vėlgi, aprūpinimas, pastiprinimas ateis iš Valuiko. O Valuikos čia yra labai netoli, sakykime, šitą kryptį palyginti.
Jeigu taip žiūrint, grubiai tarkim, Valuikos, tai yra 128 km. Tai realiai vienas iš artimiausių kelių aprūpinti šitos dalinius parama, taip sakant, permesti gyvą į jėgą ir karinę municiją. Toliau judant čia na šitoj krypti, tiksliai nepasakysiu, kurioje vietoje, kažkur tai, jeigu neklysto, apie 50 km nuo kontaktinės linijos, gal ir daugiau, buvo sunaikintos dvi RLS, tai yra radio elektroninės kovos priemonės. Viena mašina, visiškai nauja sistema patvirtinta į kariuomenę buvo 23 metais, balandžio mėnesį. Tai visiškai nauja mašina. Nuotraukas jūs matot, įdėsiu, dabar apžvalgo aš jų neturiu, bet aš kai montuosiu, įdėsiu, ta prasme, nuotraukas. Tai tikrai yra dvi mašinas sunaikintas, viena nauja, kita sena sistema. Rusai tokių mašinų, senų sistema, visokių MTLB ir visų kitų senų pridėjusi rebų, tai yra skaičiuojama apie 60 skirtingų mašinų, ant kurių yra uždėti rebai. Tai va, įsivaizduokit, kokį potencialą rusai turi elektroninės kovos srityje. Tikrai toj vietoj rusai asai. Aš kitaip negaliu pasakyti. Kol kas su amerikiečiais ir kitais nesusidūręs, bet jeigu taip žiūrint šitam fronte, tai rusai dirba. Ir tikrai, kaip ir sakė, kad radio elektroninės žvalgybos srityje jie yra asai, tą galiu taip pat pasakyti. Neneiksiu. Apšalęs, kaip jie dirba, kaip daro, ir tai yra ateitis. Kai sako, dronai yra ateitis, aš sakyčiau, radio elektroninės kovos priemonės yra ateitis. Nes jeigu radio elektroninės kovos priemonės dirbs, dronai nedirbs. Todėl, kaip sako FPV, pasiekė, vat vakar ir Romanas kalbėjom, FPV rezultatą pasiekė 50%. Taip, yra pigiau negu artilerinis šaudmuo, bet įsivaizduokit tai, kad įvertinkime dar orus, nepalankius, visa kita, tai reiškia, FPV yra panaudojamas tik nuo apie 20, sakyčiau, procentų pagal tai, kai reikia. Tai ar tai key faktorius, nesutiksiu. Man neįtikinsit, kad FPV dronai pakeis frontą, pakeis artileriją, pakeis tankus. Šitie dalykai kol kas yra nepakeičiami taip, kad judantis dronai ant žemyniai galbūt pakeis, bet skraidantis ne. Nes, sakau, dar kartą tai yra vėjas, krituliai ir visos kitos negandos, kurios yra ore, plus elektroninės kovos priemonės. Jeigu visą tai turėsi, netgi savaigės priemonės nepajudės iš vietos, kadangi tu sugebėsi blokuoti radio ryšį. Nes visom priemonėm reikalingas radio ryšys. Nebent jūs padarysite dirbtinį intelektą, kuris pakilus pats aptiks taikinius, identifikuos taikinius ir naikins taikinius. Tai rusai šitą dalyką jau padarė, jie SV patvirtino, kai aš minėjau, nežinau kada, kad toks įtarimas yra, tai Karybos institutas patvirtino, kad rusai jau naudoja tą sistemą ir būtent toje vietoje pagal tuos pačius faktorius jie ir pasakė, kad buvo panaudotas dirbtinis intelektas aptikti objektams. Tai buvo du lėktuvai sunaikinti apie 800 km nuo fronto linijos. Tai situacija tokia. Toliau įtempta situacija gaunasi Bachmuto kryptyje, jeigu taip žiūrint, tai mes turime Jahidnę, Berchivką, tai va šitoj vietoj rusai, galima sakyti, persikėlė per vandens užtvanką į šitą krantą ir užėmė plasdarmą jau šitoj vietoj. Jie turi iniciatyvą šitoj vietoj ir atakuoja labai stipriai. Ukrainiečiams šia tikrai sunku ir reikia laikytis. Kito kelio jie neturi. Tad, kaip matot, šita vieta jau yra irgi atkovota. Taip pat dalis buvo ties Chromove. Dabar ties vandens telkiniu ties Chromove vyksta mūšiai, irgi intensyvus. Bei Bachmut Konstantinivka, galima sakyti, kelyje. Šitoje vietoje, kur yra rodiklytė. Jeigu žiūrint pietiniam Bachmuto flange, tai pagrindinės kovos vyko vis dėlto ties geležinkeliu, tai šitoj va vietoj. Čia ukrainiečiai turėjo iniciatyvą ir vis dėlto bando išeiti ant Opiknės.
Taip pat buvo aptikta kažkur tai ties Mykolajevka, video parodytas šitoje vietoje ties Mykolajevka, truha kažkur toje vietoje trečios brigados dronistai oro žvalgyba aptiko lanceto paleidimo vietą, iš kur ruošiamas buvo lancetas paleidimui ir jį sunaikino su visą komandą. Tai yra sveikintina, tai rodo, ką veikia ir kaip efektyviai dirba dar kartą dronai, tai dronai būtent žvalgybiniai, ant kuriuo aš statau didelę viltį, kadangi gali dirbti ir autonomiškai, veikiant rebams, neturi įtakos, tada tu maršrutą planuoji, įdedi, tai lygiai taip pat kaip ir oro linijos, prieš pakylant lėktuvą įdiegiamas maršrutas ir praktiškai pilotai lėktuvo nevaldo, kritiniu momentu įsijungia. Tai čia lygiai panašiai tas pats yra lėktuvuose, tu skanuoji koridoriais ir surinkta informacija duodama analizai. Pirmiausiai apdirbama greituoju būdu, atrenki informaciją, ką pamatėjai, jeigu aš darau fotoskrydį, ne online'inį režimą, kai sakyti, jeigu online'is režimas, tai va kas įvyko čia na, tai buvo online režimas transliacija, bet jeigu gerai prieš radio žvalgybą dirbo, online režimo jūs neturėsit, nes jie gali aptikti jūsų dažnį, kokiu dažniu jūs dirbate, tai yra priemonės, skaneriai, kurie rodo, kokie dažniai dirba. Ir tada jau šoliuoja radio elektroninės kovos karys, junginėja savo mikrobangę, kaip aš sakau, ir bando jūsų slopinti. Jeigu signalas slopino, video signalas dingsta. O autonominiam režime, kada skrinda, praktiškai jis gali nieko nespinduliuoti, tiesiog lėktuvas skrenda, praskrido, sufotografavo ir grįžo į pakilimo ir nusileidimo tašką, kurį tu duosi. Iš pakilimo išskristi iš ten, kur tu paleisi, o nusileidimo taškas gali būti toliau nuo tavęs ir taip toliau. Tai va, situacija tokia, kad šitoje vietoje vyksta kovos ir iniciatyva bent jau vienoje vietoje šiandien turi ukrainiečiai. Avdijevka, čia vyksta tikrai intensyvios kovos ir pagrindinės kovos vyksta vėlgi prie prakeikto geležinkelio. Tai vyksta link o čia retinė kryptimi, tai sakykim, kadangi rašistai yra išsidėstę čianai palei geležinkelį ir juda į šitą pusę, bei juda link tos pusės. Aišku, čia geležinkelis jau eina prie pat kokso chemijos gamyklos ir praktiškai vyksta tik tai mėsos užturmai. Su technika kariai nejuda, technika artilerija nedingia, vyksta mėsos šturmai, taip kaip vyko Bachmute, solidarė galbūt, solidarė vyko daugiau mėsos šturmai, apie kurios mes mažai žinojom, bet ten artilerija nebuvo stipriai naudojama. Buvo naudojama pėsninkė, paskui Bachmute miksavo, Severodonecke irgi vyko daug mėsos šturmų. Tai vat dabar, ką mes turim, jie vykdo mėsos šturmus ir realiai traukia, turbūt sakyčiau, rezervus vėl kaupia, kad padaryti trečią didelę bangą su kovinė technika. Šiai dienai jau, kaip matom, vat, jeigu vat gerai matysis, iš palidovinės nuotraukos, būtent tas kalnas dirbtinis Terekonas jau pilnumoje yra apsuptas ir priklauso rašistams. Tai čia tik tai dronų pagalba viskas yra naikinama, tai ką pamatė dronai, artileristai atidirba. Ir jau pradėjo veržimasis būtent į kokso gamyklą, kokso chemijos gamyklą, pėstininkų pagalba. Tikslas yra politinis, kaip visada, užimti iki naujų metų duotas, užimti Avdijevką, o kol neužimsi šitos gamyklos, į Avdijevką tu neįeisi, nes ten yra tikrai geri įtvirtinimai ir nėra taip lengva, kaip visiems atrodo, kad paimsim ir įeisim į tą Avdijevką. Avdijevka vis dėlto 10 metų buvo ruošta gynybai. Tai tikrai ten yra pasiruošta. Aišku, kita kryptis yra Novodinaja į Orlivka. Šita kryptis. Bei išeit vėlgi į Stepovoje. Ir va šičia bando uždaryti būtent ukrainiečių gynėjus, kad padaryta apsupimą. Bet čia sudėtinga bus daryti apsupimą, kadangi jeigu neklystu, o čia šitoj va vietoj yra artilerijos geras dalinys išdėstęs, kuris dengia. Ir
prie Karlivkos vandens saugyklos. Tai, sakau, jie laiko aukštumas. Su austrais, kada kalbėsit, tai tos šalis, kurios turi kalnus, niekas sekiant aukštumų nedėsim artilerijos, nes artilerija yra skirta, bet ukrainiečiai tą naudoja, čia yra iš antro pasaulinio karo paimtas. Daug dalykų, sakau, šitas karas yra kaip, pasakyčiau, turbūt pirmas su savo pirmo pasaulinio karo principai žiaurumu ir nėra gailėšio savo kariuomeniai. Bet trečias pasaulinis miksas, panaudotos visos inovatyvios technologijos. Dronai, palydovinė žvalgyba ir taip toliau, taip toliau. Tai, sakykime, šitoje vietoje tikrai karas yra ne tas standartinis, kurį mes įsivaizdavom, kaip tai atrodys, bet yra žiūrus. Ir šią momentui ukrainiečiai laikosi, galima sakyti, ypač kai Zalužnis davė interviu, ten tikrai daug ką galima tarp eilučių skaityti, aš ką matau, tai daug ko jis nepasakė, bet realybėj priėmė ant savo atsakomybės daug. Tai, kad jis nepasakė, kad kariuomenė yra neparengta planavimui, taip, tą nutelėjęs, tai keičiau vadus, bet viskas tas pats vyko, vadai geri, pasirodo, kad yra minų laukai. Nu, ta prasme, žinutė labai aiški, kad vis dėlto daug ko nesusitvarkė, bet čia nereikia kaltinti. Tai yra, sakyčiau, ne personos vienos problema, bet yra sistemos problema. Ypač dabar, kai pasirodo, kad jau ir politikai pradėjo kištis į karą, nes ten galima uždirbti gerus reitingus, tai paskutinis, toks sakyčiau, man labai keistas iššūkis, kai kariuomenės vadas nežino, kad atleido jo specialių pajėgų vadą politikai. Tai va čia yra šokas. Ir taip negali būti. Jeigu kariai kariauja, politikai turi simti politiką, bet nemaišyti. Kariams kariauti, o politikoje nesimaišyti kariai. Tai va šitoje vietoje su tuo aš labai man neskaniai atrodo ta visa situacija Ukrainoje. Sakau, ten daug praleidžiu laiko, su tuo nesutinku, ir... bet nieko nepadarysim, mes tik tai galim padiskutuoti, kas patinka, kas nepatinka, kas gerai, kas blogai. Jie priema savo sprendimus ir jis vadovaujasi. Taip pat suintensyvėjo kovos ties Marinka, vėlgi ta pati kryptis, niekas nepasikeitė kol kas, bet galim patikrinti iš tikro, gal pasikeitė. Bent jau neskaičiau, kad būtų Marinkoje kažkas pasikeitę. Ne, nieko nėra. Marinka kaip ir lieka, tik tai intensyvios kovos, šiek tiek yra tiesa prarasta va teritorija. Čia būtent šiandien arba vakar, tai va būtent šitoje va vietoje labai labai nedaug. Tai bus viena gatvelė kokia, tai tuoj padidinom ir vat galit pamatyti. Jo. Priartėjo prie vandens telkinio. Taip, tai reiškia, ši iniciatyva vėl išlaiko rašistai, bet kitaip nebus. Toliau intensyvi situacija Slavnė, Solotkė vyksta, tai yra būtent dėl šito įsikišimo, plasdarmo galima pavadinti, arba vugledaro krypties, tai vat šitos vietos, kadangi rašistai nori atstumti, atkovoti šitą pleištą ir atitraukti nuo geležinkelio ukrainiečius. Bet kol kas tai jiems nelabai sekasi, ne tik geležinkelis iš čia yra apšalmas, taip ir pat logistinis kelias. Čia yra nepalanki rašistams situacija, nes realiai visą tiekimą kontroliuoja ukrainiečiai. Jeigu jie pastebėjo, jie sunaikina. Vugledaras tampa vėl geležinio kumščio laidimo vieta, video matot, ten pasidarbavo gerai ukrainiečiai, sunaikino koloną tankų, judėjo vėl protų nesuvokiama man yra. Iš tų pačių klaidų niekad nepasimoko rašistai. Kaip darė tas pačias klaidas, taip ir daro. Tiesiog atvažiavo kaip į tyrą ir juos sumalė į miltus. Toliau, aišku, kovos vyksta būtent čianai. Dėl Vremenskai iškišulio, sakykime, arba Prijutnas kryptyje. Galim pažiūrėti, kas pasikeitė per... Matau, kad šiek tiek yra pakeitimų, bet taip yra. Čia praradė šiek tiek ukrainiečiai pozicijų. Būtent prie vandens telkinio, kai matot. Ir va čia.
nėra taip gerai, sakykim, fronte, yra sunku ukrainiečiams, bet kol kas tragiško prasiveržimo nėra. Tiek iš vienos pusės nėra kažkokių pergalių didelių, tiek iš kitos. Rabotino kryptys suaktyvėjo kovos iš Koponi pusės ir nuo Verbuvojos kryptimi, bet pačiam žemėlapį pakeitimų nėra. Tik padidėjo dalinių. Atsirado papildomi daliniai. Tuoj pasižiūrėsim, kas per dalinys čia papildomas atsirado. Permetė rašistai savo rezervą, sakykim taip. Taip. 71 gvardės motošaulių pulkas atsirado papildomai ir 291. Tai rašistai stiprina šitą kryptį ir dėl to yra intensyvios kovos būtent čianai. Tai vat ir vėlgi jie atkovoja šiek tiek teritorijas, yra būtent, kai sakau, iš Koponys suintensyvėjo ir Deep Steep Map'as jau rodo. Buvo ukrainiečiai turėjo pergalės būtent šitoj vietoj, o šporos dienų, kai matot, sakyčiau, atsiprašau, ukrainiečiai turėjo intensyvą, neteisingai man informacija buvo pateikta šitoj vietoj. Pergalės turėjo judantis frontas, kai sakykime, čia yra sunku suprasti. Tai yra pozicijas vaikšto iš rankų į rankas. Aš kai sakau, bus prasiveržimas 3-4 km, tada akivaizdu, kad jau čia yra mūsų teritorija atkovota. Dabar jinai vaikšto iš rankų į rankas ir labai sudėtinga yra kiekvieną žingsnį pastebėt, kieno kur iniciatyva. Taip, toliau mes turime pietus, tai ten yra plasdarmas. Tikslo kol kas sunku supras, ką jie ruošiasi daryti, nes galbūt meta pajėgas būtent šitam plasdarmui išvystyti, iš čia perėti į kontrpuolimą, išeiti į Armenską. Nežinau, kas čia bus daroma, bet kol kas jis yra sustingęs ir vėlgi rašistai permetė savo pajėgas, kai matot, čia įvyko daug pastiprinimo. Ir vėlgi bus sudėtinga situacija, kai, sakysim, reikės judėti toliau, bus problema gynyba. Aišku, didžiausios kovos vyksta ties Krinky. Čia ukrainiečiai turi iniciatyvą. Iš tikro, Deep Steep Map'as nerodo, bet ukrainiečiai čia turėjo įsiveržimą. Ir šiek tiek galbūt neįsitvirtino, bet čia rašistams tikrai karšta, nes net apžvalgininkas rašistų Trinasa tai labai daug įdės informacijos yra apie šitą situaciją, kad čia ukrainiečiai valdo viską. Ir jeigu rašistai nesusikaups, nepermes rezervų pastiprinimo, įvyks prasiveržimas ir situacija taps nekontroliuojama būtent kairiame Dniepro krante. Čia yra gerai, čia yra patys rašistai rašo jų Telegram kanalas. Man patinka šitas Trinasa, tai jų apžvalgininkas visai taip toks įdomus. Aišku, įvyko, aš pasi pirmiausiai buvau radęs informaciją, kad buvo sunaikinta per apdovanojimo ceremoniją Ukrainos dalinys. Galvau, kad tai yra feikas, bet pasirodo, yra patvirtintas, tai yra 128 brigada buvo apšaudyta, bet vėlgi buvo daug kas slepiama, tol kol neišlindo į viešumą per spaudą. Kai per spaudą išlindo, tada pradėjo šiokie tokie komentarai įlysti. Tai, nu, vėlgi, politikai bando tą dalyką slėpti. Tai, kai sakau, politikai neturi kariautų, ausim politiką kitais dalykais, o kariškiams palikti tą darbą. Tai šitoj vietoj politikai vėlgi kišasi į belaisvių derybas, dėl belaisvių išlaisvinimo. Čia didžiausi piktumai, nes tą darbą turi daryti kariškiai. Ir visuomet tai yra priimta, kad kariškiai derasi dėl belaisvių išlaisvinimo ir tada pasiekimas rezultatas. Tai va, tokia situacija yra fronto linijoje, apžvelgiam, kas įvyko. Tai dar kartą noriu padėkoti, kas remia kanalą, spausdami like, prenumeruodami kanalą. Taip pat, jeigu pasidalinate kažkur socialiniuose tinkluose, taip pat dėkui. Taip pat dėkui, kas remiat per Contribute, tai yra pastovus remiai, patreonai, kai galima sakyti, kontributoriai. Toliau siūlau prisidėti prie paramos auto automobilių ir kitom priemonėm įsigyti, tai nusiperkat programą, o mes paukojam tuos pinigus.
kaip sakoma, win-win, visi laimėja. Gero ateinančio sekmadienio, gero žiūrėjimo, sekmadienis gal oras bus geras, praleiskit gamtoje dar kol galite. Ir iki sekančios apžvalgos.